took a detour into yours. Oh, what a big mess. Guess I was just bored of common sense. I can't find it anymore. Sveiki, mes esam Feropolį. Šeštam arba kitaip. Šeštam oficialiai, originaliai penktam etape Driftmasterių. Kuojame, statomės palapinės ant žvyro ir žiūrim, kas čia bus. Laikas fūrą pirkti, nes kitaip tiek žvyrkelį džiaugtis. Sveiki, mėly sekėjėliai! Štai pagaliau mes esam atvykę į Feropolį. Turim labai karštą dieną ir bus labai karštas savaitgalis, bet ši lokacija ypatinga yra tuom, kad tai yra dirbtinai iškastas karjeras kažkada. Visa technika yra palikta, dar iki šiol veikianti. Tai turime paplūdimį, ežerą, tai tas karštas oras mums nebaisus. Šiuo metu ruošiam, šildom techniką, važiuosime į treniruotės. Tvarkaraštis lenktynių yra toks, kad lenktynių savaitgalis vyks 3 dienas. Turim labai daug treniruočių, turime 3 grupės. Tai ramiai važiuojam, treniruojamės ir lauksim varžybų dienos. Lemba, nematau tos linijos. Nuo kairio koliuko 1,5 metro. Visai neblogai, gal biškį startą geriau sušufliuot. Ir man atrodo, iš 4 gal reikėtų biškį kažkaip anksčiau išvažiuoti, ne kad geriau į 5 važiuotum. Nu, matai, šiais metais jisai ilgesnis, 4. Jo, nes taip ten tokia trikį vieta. Jo, tai jau ten turi sėdėti iki galo, žinai. Nu, dabar manau, iš 4 kai važiuosi, tai jeigu ten padangų daug padėlės, tai bus slidu tau, turėjau omeny. Jo. Baigėsi padangos? Vapšė baigėsi. Baigėsi jau realiai ties 3 klipinu. Nu, tai čia turėsim problemą. Dabar blemba galvoju, gal bandyti 40 ir 4 statytis. Ir tada grūstas gal į 3. Nespėsi. Ne, bet jeigu 40 ir 4 statytis, tai tu turi 2 startuoti tada. Tai dar, ilgai šildėsi ir kitas dalykas, čia įso joko nedarėjus, daryt kažką, nesąmonė. Tai bet jo lydas gaidys, nes blogai važiuoja, o tu net kartoji važiavimo iš paskos. Tai aš kirpau, jeigu būčiau aš atkartojęs, tai jisai varčiai būtų pabėgęs. Nes tu gaunasi
anksčiau įneri, bet tipo niurkteli per stabdį, kad jam tipo atrodo, kad atsitrenkčiau, jis tuo metu gazą paspaudė ir nuo tai pabėga. Aš apie paskutinį posūkį, aš rugsėjo mūlinu viskas, ar nebėra. Dom. Dam. Nu, aš statau viską, kad bus atvėsę ar kitai bus. Gali, nežinau, šiaip būtų geriau pataupyti mašiną ant vakarinių trefkių porinių. Ką tu galvoji? Aš kažkaip galvoju labai naiviai apie 3.8 ir antrą bėgį. Nu, jeigu nori pabandyti, tada grįžęs dabar turi bandyti. Nu, tai pabandom. Net nežinau, ar bus geriau ar ne, bet... Aš tau leidau tiesiog, kad tu nusirimentum pabandyti. Žinau. Nes šiaip manau 4.10 ir su bariuku turėtų ten viskas bus gerai. Tikėtina. Jos ir perkaista, ne tik pasibaigė. Biškai per trumpas. Tai per trumpas. Bet nuo tipo galima dar į 3.7 šokti arba 3.6, žinai. Nu, tai bus tas pats kaip 4.1.3. Nu jo, gal ir jo. Dviejų treniruočių sesijos. Pirmoji treniruočių sesijoje turbūt 6 važiavimus pasidariau, gal 8. Vis dar gaudomės perdavimą, nes neužtenka padangų ir perkaista antrų važiavimų, tai toks muilas gaunasi ir labai smarkus. Pasibandėm dar vieną perdavimą, bet netiko jisai, nepatiko. Tai vėl keisimės ir ruošimės naktiniam treniruotėm. Išbandėm 3 jau variantus, taip panašu, kad naktiniai treniruotė jau turim sprendimą. Sprendėm biškį pailsinti, pataupyti techniką, nes rytoj laukia dar 2 valandas treniruočių. Dar šiandien naktinės ir turim apie 35 laipsnius šilumos, ne ant saulės. Ant saulės dar daugiau, tai ir patys save reikia pasitaupyti. Pasižiūrėti kaip naktį tos treniruotės, nes pagrindas varžybų bus naktį. Tai va. O šiaip kaip ir viskas neblogai. Užpakalis dyla, važiavimai gerėja, žiūrėsim kaip seksis kvalė. Pagrindinis remontas ties galinė dalim šiandien zateškis vis nutrūksta kažkodėl. Stikliukai dingsta. Ant to klipo apšė nesimato, šiaip aš nematau savo, va čia kur būnu, nematau galo. Taip stovi dūmas. Prieš kiekvieną klipiną dabar lempos pakabintos tavo orientacijai, bet šiaip matomumas prastas. Apgraibom varysiu. Kaip su antru? Galėtų čiut ilgesnis būti, bet šiaip neblogai. Gerai, pabandyk, pažiūrėk, dabar paramstyk. Jisai šudinai važiuoja, pažinai. Jo. Pabandyk startinę prasileisti.
Sunkiau vytis ar ne? Nėra, kad sunkiau, bet gavosi, supranti, aš buvau viduj ketvirtam klypinė, o ten paleido, nes jisai irgi įvažiavo ir jį irgi paleido, nes turbūt šitas prilaistė. Jo, mačiau, kad jau įvažiavimas lievas buvo tavo. Bet va, tas ir kad tada jam duodi gerą lydą, iš čia eisime normaliai, o pats šūdą daro. Tai ir pirmo visiškai net nepasiėmė. Šiandien turėjom baisiai ilgą dieną, treniruočių dieną. Kėlėmės po 8, o pasibaigėm jau 11 valandų, tai visą dieną trasoj. Biškai pasakyčiau, yra too much. Ir treniruočių, ir taip ištempt visą dieną, nes visi jaučiasi, kad yra pervargę. Bet apibendrinant, tai Benui patinka šitą trasą, tai iš Lydo pusės nelabai yra ką ir pataisyti. Ten sienas visas brauko, viskas ok, taip kaip prašė, gal net kartais biškai per daug, reikėtų kai kuriuose vietose pamažinti. Turėjom bėdų su padangom, nes antro važiavimo neužtenka. Tai kai taliojom 2 ar 3 kartus perdavimus, tai kaip ir panašus įsprendėm, kaip ir užtenka dabar, tai pasiliekam tą patį perdavimą, žiūrėsim rytoj, kaip seksis nusipiešti liniją Lydo. Jeigu viskas gerai, tai pasiliksim, o jeigu ir truks ten kažkiek, tai bus kažkas tai ta prasme negerai, tai manau, kad pargrįšim prie pirminio varianto, kvalifikacijai, o poriniam keisimės į kitą, nes taip kaip visi važiuoja, tai manau, kad top 32, tai 32 vietą, manau, garantuotai turėtų pasibaigti su 90 plus taškų, tai gerai važiuoti neužtenka, reikia važiuoti labai gerai, tai reikia spausti, tai va taip ir spręsim. Yra minusas tame, kad jeigu pasikeisim perdamą į tą, kur yra atgal, tai mums kvalifikacijoje reikės ne 2 padangų, 2 važiavimam, o 4. Irgi ribotas skaičius, tai toks žaidžiam, bandom atrasti tą ribą, kur būtų gerai viskam, tai yra 2 važiavimam. Tai panašu, kad šiandien dabar tai naktiniai treniruotėje atrodo, kad tai atgaudėm, bet vėl ryte pradėsim trasą atvėsus arba įkaitus, nežinau kaip čia pavadinti, nes labai karšta, tai žiūrėsim kaip seksis. O kol kas viskas gerai. Biški damage yra, bet tik kosmetinis, tai važiuojam į rytoj.